Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Kokios nuotaikos tavo yra šiandien? Aš jaučiuosi amazing. Aš labai patenkintas, kad gavau galimybę žaisti už Lietuvą ir labai patenkintas, kad laimėjom. Tai mano tikslas, kai įeinant į šitą rinktinę, laimėt auksą ir mes tai padarėm. Ko teka į finalo, į tarp 5 naudingiausių žaidėjų čempionato, kaip pačiam tas asmeninis įvertinimas? Gerai, bet man labai nesvarbu, aš noriu komandišką žaidimą žaisti ir pagal rezultatus, nu, gerai, kad buvau, žinai, top 5, bet man nesvarbu, mes namėjom. O kalbant apie prisitaikymą iš Europos, iš JAV krepšinio į Europos krepšinio, reikėjo kažkiek laiko, na, suprasti tas taisyklės ir perėti į Europos krepšinį? Jo, tai pirmą kokią savaitę, kai dar pro treniruotės, man reikėjo priprasti prie derinius arba kaip jie juda be kamulio. Kitoks žaidimas čia visai, tai reikėjo man priprasti ir kaip pripratau, aš galvoju, mes gerai judam kamulio ir gerai sužaidam. Bet lygis vis tai geras, ar ne? Jo, lygis geras. O gal gali truputėlį apie save daugiau papasakot, kad tave iš Čikagoje atrado krepšinio federacija. Kaip tu ten atsiradai, kaip tave surado, ką jautei, kai Lietuvos rinktinę pakvietė? Tai Aurimas Mutelevičius mane iškišo daugiausiai. Žinai, jisai iškišo mane ir mane parodė visiems. Tai aš noriu jo patenkinti. O jis yra kas? Jisai buvo mano treneris, kai buvo mažiukas. Jisai mane treniravo. Čikagoj? Jo, Čikagoj. Ir jisai mane taip iškišo. Treneris prieš čempionatą minėjo, kad tikslas yra auksas. Ar skiepijo komandai šitą mentalitetą, kad reikia laimėti? Jo, aš noriu visus laimėti. Aš esu, žinai, competitive person ir noriu visus laimėti, tai auksas yra visada mano goal. Nu, tai reiškia, kad sekantis žingsnis yra kalba apie Lietuvos rinktinę, galvojimas tik tai Lietuvą, suvalgyti Lietuvą. Jo, skatulis. Kurią akimirką iš šio čempionato atsiminsi visą gyvenimą? Tik bendra komanda, visi draugiški, visi priėmė mane kaip aš, nu, žinai, čia gyvenęs visą gyvenimą. Tai man labai patiko, kad jie draugiški, buvo man labai, labai malonu. O per gyvenimą daug kartų Lietuvoje pats buvęs? Jo, aš visada skrisdavau per kiekvieną vasarą, bet kai buvo korona ir visas tas, ir kai man krepšinis buvo daugiau gyvenime mano, tai negalėjo tada, kai mažikas buvo jo. O kalbant apie tavo karjerą, na, NCAA pasiūlymų yra, jau kažkur pagalvoji, kur norėtum tęsti savo karjerą, ar dar kažkur gilesnių minčių nėra? Jo, aš turiu offerius į koledžą ir aš dar turiu kokius metus dar pagalvojot ir apgalvojot ir su šeima pašnekėjot, su treneriais pašnekėjot, tai dar laikas neatėjo, bet aš... O iš kokių koledžių turi pasiūlymus? Illinois, Iowa State, Marquette, DePaul, Maryland ir su kitais šnekutis vis tiek. Tai. Rimti pasiūlymai. Sybet? Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.